kodėl tik kartą savim esu tapus. Vidinio moters pasaulio spalvas ir šešėlius aktorė Dalia Michelevičiūtė atskleidžia ketvirtoje šio sezono Nacionalinio dramos teatro sezono premjeroje. Pačios režisuotame spektaklyje moters portretas pagal lenkų poetės Nobelio premijos laureatės Vislavos Šimborskos eiles. Prieš daugiau kaip 15 metų Michelevičiūtė vaidino kitame spektaklyje pagal tos pačios poetės eilės Stotis N mieste ir sako, kad šios moters kūryba labai egzistenciška. Ji atveria vaizduotės ribas, jaudina širdį bei protą. Jos tekstai tiesiog palietė iki sielos gelmių. Savo tokia labai įžvalgia, skaudžia, bet ir kartu ne liūdna autoironija. Lakoniškumu ir taip pat moteriškumu. Dalia Michelevičiūtė pasakoja, kad ją visada domino dermės tarp įvairių menų ieškojimas. Tad spektaklyje moters portretas taip pat nestinga kūrybinių dialogų tarp šokio, vaizdo grafikos, tylos ir muzikos, spalvų ir šešėlių. Jame daug kalbama apie gyvybės vertę, viltį, apie tai, kad žmonės nei savęs, nei kito negali iki galo pažinti, bet turi vieni kitus saugoti ir mylėti. Tai nėra mano spektaklis, kad moteris scenoje tiesiog kenčia. Aš stengiuosi poeziją, na, kalbėti tiesiog arba gyventi poezijos tekstais džiugiai ir viltingai. Tai yra kvietimas į santykį, į pasidalinimą, į bendražmogiškas patirtis. Na, aš jaučiu, emocinės patirtis mus brandina, ypatingai mus paliečia. Didžiausia įspūda turbūt palieka meilė. Savo režisūrinį darbą Dalia Michelevičiūtė lygina su poetiniu tekstu vėrimu ant vienos smilgelės ir sako norinti, kad šis spektaklis moterims įskiepytų viltį gyventi, o vyrus įkvėptų dar aistringiau jas mylėti. Moters portreto premjera šį šeštadienį.